Sveikas, nauja laida. Top 5 pasiteisinimai be makiažo. Visi pasiteisinimai tavo gyvenimo apie tave. Ir visos tavo gyvenimo sritys. Nuo makiažo iki stalažo. Varom. Sveikas, brol. Apie pasiteisinimus. Šiandien labai gera tema, pasiteisinimai. Dažniausiai top 5 vyrų pasiteisinimai. Rytoj pavargau, ane, antras, trečias, neturi energijos, ketvirtas, man nesigaus, penktas, tėvai sakė, kad aš to niekada nepasieksiu. Nu ir šeštas, kiti sakė, septintas, aštuntas, nesvarbu. Tai noriu pasakyti, visa tai yra iliuzija. Žiūrėk, labai paprastai dabar padarom. Nuo šios akimirkos tu turi suvokti, kad viską, ką tau sakė iki šios dienos, yra nesąmonė. Viską, ką tau kišo galvoj, namuose, mokykloje, universitete, darbe, ištrink. Pilnumoje nulis. Apsinulink. Pilnas nulis. Žiūrėk, tu nieko nežinai, nieko nemokė, nieko absoliučiai nemokė. Esi grynas nulis. Ir va čia prasideda stebuklas. Pradėk nuo nulio, bet su viena sąlyga. Stebi savo galvoje visus įsitikinimus, kurie kyla. Darai sprendimą, veiksmą ir išlenda tavo pasiteisinimas. Tau tikslas, bet kokia kaina, laimėti prieš pasiteisinimą. Tai gali būti, kad pirma bus 100-0, bet po metų bus tavo naudai 100, o pasiteisinimam 0. Naudok šitą kiekvieną dieną ir tu būsi sėkmingas savo versle.